Labas, šiandieną norisi pakalbėti viena man asmeniškai įdomiausių temų. Tai yra žmogaus mąstymas. Žmogaus mąstymas yra iš tikrųjų, jis labai gilus, labai daugiamatis, gali būti ir nelabai gilus, jis yra visoks. Ir ši tema man yra labai įdomi, aš nuolat ją gilinuosi, stebiu ir bandau įžvelgti kažką naujo. Ir šiandieną būtent pasidalinsiu su jumis apie tai, kas man sukėlė tam tikrą įdomumą ir galbūt tai gali būti tam tikrų įžvalgų ir jums asmeniškai, kaip ir kodėl yra svarbu keisti mąstymą. Daug literatūros yra, daug mokslinių tyrimų yra ir kalba apie tai, kad iš tikrųjų viskas yra mintis, kad žmogus savo mintimis gali kurti savo gyvenimą, žmogus savo mintimis gali sukurti save, žmogus savo mintimis įtakoja savo gyvenimą, trumpai pasakius. Jis jaučia taip, kaip mąsto, jis elgiasi taip, kaip mąsto. Ir priima išorinį pasaulį lygiai per savo suvokimo prizmę, per savo mąstymą. Ir iš tikrųjų tai yra labai įdomu, nes pakeitus mintį, pakeitus mąstymo požiūrį, poziciją, žmogus gyvenimas pradeda keistis. Ir tai nėra lengva, nėra paprasta, nes iš tikrųjų labai įdomu, kad mąstymo laukas, kaip aš jį matau, tokia tarsi būtų sfera virš mūsų galvos, jis yra labai daugiamatis, jis yra labai daugiasluoksnis, ten yra visa ko, yra iliuzijų, yra troškimų, yra norų, yra mūsų kasdienių minčių kažkokių ar ne, yra tikslinių minčių, yra suvokimų, yra naujumą nešančių informacinių dalelyčių. Ir iš tikrųjų tarp viso šito daugiamačio, daugiasluoksnių informacinio lauko mums reikia atsirinkti tai, kas yra tikslingiausia ir reikalingiausia. Bet žinoma, kada tu kaip žmogus nežinai, kas yra tavo minčių lauke, apie ką tu dažnai mąstai, tu nestebi savo minčių, tu nežinai, kokios jos vyrauja tavo galvoj, apie ką tu galvoji. Ar tai yra kritika, vertinimas, neigiamumas, ar tai yra džiaugsmas, ar tai yra galbūt mintijimas apie ateities kažkokius planus ar ne. Ir visa tai iš tikrųjų neatsiranda iš niekur. Visa tai, kaip ir sakiau, aš įsivaizduoju kaip tarsi tokį tam tikrą sferą virš mūsų galvos. Ir jinai nėra tik tai mūsų, vadinkime, kad aš mąstau, bet viską, ką aš girdžiu, ką aš matau, visa tai patenka į mano mąstymo lauką, net jeigu ir aš sąmoningai to neužfiksuoju. Todėl žmogus, norėdamas keisti savo realybę, jis turi pradėti atpažinti tai, kas yra jo mąstymo lauke, ir atpažinęs pasirinkti, kokią mintį mintyti arba apie ką reikėtų mąstyti. Ir man čia labai gražiai visai neseniai mokytojai paaiškino tarsi du tam tikrus polius, ant kurių laikosi mūsų mąstymo laukas. Dar turbūt reikėtų grįžti prie to, kad kodėl yra svarbu keisti tą mąstymą. Aš nekalbu apie tai, kad mintimis mes sergame, ne tik, kad mintimis sergame, bet kada mes kritikuojam save, kada mes esame savęs nusivertinime, galbūt pykstame ant savęs, tai mes ir sergame, ir blogai jaučiamės, ir negalime priimti tam tikrų sprendimų ir panašiai. Todėl aš nenoriu gilintis į to, kodėl yra svarbu keisti mąstymą. Aš manau, kad jūs jau puikiai suprantate, kodėl yra svarbu keisti mąstymą, ir puikiai suprantate, kad tai nėra labai paprasta. Reikia ir žmogaus valios, tai yra pastangų, reikia stebėjimo, reikia resurso energinio, kad tu galėtum pamatyti, bet taip pat reikia ir atsiverimo tai, kad aš noriu pamatyti. Aš priėmiau sprendimą suvokti, kas yra mano mąstymo lauke. Pamatyti tai, apie ką aš iš tikrųjų galvoju. Nes labai daug ką mes nuo savęs galime paslėpti tame mąstymo lauke ir nematyti, nes tiesiog mes to nenorim pamatyti. Ir nesvarbu, kaip tu galvoji, ar tu nori. Galbūt sakai, kad nori, bet ateina akimirka ir tu nelabai priimi atsakingai sprendimą, nelabai keiti mintį. Ir tikslas yra viso ko visada yra plėsti mąstymo lauką. Tai yra tai, kad mūsų minčių lauke arba mūsų pats mąstymo
ta sfera, apie kurią aš sakau, ji būtų kuo didesnė, kuo platesnė, kad mes suvoktume platesnį vaizdą savęs. Kita vertus pagalvojus, kam reikia tiek daug mąstyti, ar ne? Tam, kad suvoktume daugiau, tam, kad mes pamatytumėme tam tikrose situacijose gilesnę jos prasme, tam, kad suvoktume, kiek daug mus viskas įtakoja ir kiek daug mes kaip žmogus galime įtakoti. Per suspaustą savo mąstymo lauką mes dažnai matome tik problemas kažkokias galbūt, ar ne, savo kasdienis mintis, savo patogias mintis, apie kurias mes nuolat galvojam ir neišeinam iš tos savo mąstymo ribų. Bet kada žmogus priema sprendimą plėsti savo mąstymą, vadinasi plėsti savo sąmonę ir pamatyti giliau, daugiau ir suvokti daugiau ir aišku, ir pojūčiai tada versi, ir daug gebėjimų ir galimybių įeina į realybės lauką, bet apie tai turbūt kitą kartą. Bet grįžtu prie tų dviejų polių, kuriuos man labai gražiai paaiškino mokytojai subtiliai ir sako, žiūrėk, visas mąstymo laukas remiasi savivertė ir tolerancija. Ir aš tada galvojau, kaip įdomu, kad jeigu žmogus nori priimti tam tikrą mintį, tam tikrą idėją, mąstyti apie tam tikrus dalykus, jis turi savyje jausti tam tikrą savivertę, kad yra vertas tos tiesos, vadinkim ar ne. Žinoma, žmonių nevertų tiesos tiesiog neegzistuoja, bet mes galim taip prisigalvoti, mes galim taip manyti apie save, apie savo struktūrą, kad aš negaliu apie tai galvoti, kad aš galbūt neturiu apie tai žinių, šiuo atveju, tarkim, jeigu ir aš ar ne, aš nesu domėjusis, net nesu nei mokslų baigusi ar ne, kas liečia minčių, mąstymą, dar kažką, bet viskas ateina iš vidinių žinojimo, viskas ateina iš patyrimo, patirties, suvokimo, stebėjimo, darbo su savim. Visą tai irgi galima ugdyti, patirti ir gauti tą žinojimą. Tai vėlgi grįžtu prie savivertės, kuri yra vienas polis mūsų mąstymo lauke ir jis atsiremia į mus, kaip į žmogų, tai, ką aš galiu suvokti, tai, apie ką aš kaip žmogus galiu mąstyti. Ir labai gražiai parodė, ir jeigu pas tavęs tavo savivertė yra šlubuojanti, vadinkim, jeigu tu savo neleidi ir tu manai apie save, kad esi nevertas, tu esi nesuprasi, negali, tai ta informacija tarsi siaurėja ir tu negali tos informacijos priimti, nes visada sako, tai, ką tu priimsi iš informacinio lauko, tai, ką tu priimsi savo mąstymą, turėsi ir įgyvendinti. Tai nėra tas tikslas, kad mes tik mąstome, bet su to nieko nedarom. Ne, jeigu mąstome, tai ir darome, ar ne? Jeigu mąstome, tai ir keičiam savo gyvenimą. Jeigu pagavome mintį, pasvarstome, ką su ta mintim daryti. Net ir minties atsisakymas, jisai yra darimas su ta mintimi kažką. Nes, kaip ir sakiau, mūsų mąstymo laukas yra daugiasluoksnis, daugiaplanis. Ten labai visako daug. Ir kartais mes galime pagauti nelabai tikslinę mintį, kurios mums galbūt mūsų kūryboje nereikalinga, arba aš tiesiog paprasčiausiai to nenoriu patirti kaip žmogus. Todėl yra labai svarbu, jeigu pagavai kažką ir nesiruoši daryti, pajautei mintį, gavai savo vidinį žinojimą mintį apie kažkokią galbūt idėją, tu, jeigu nežadi to daryti, atsisakyk, bet sprendimą turi priimti. Ir vėlgi grįžtu prie savivertės, kuri yra labai svarbi. Tai nereiškia, kad tu kažkaip savęs turi sureikšminti. Tai nereiškia, kad tu jau priėmi čia kažkokio sverto informaciją ir tu jau esi kažkoks ypatingas. Ne, bet savo vidumi tu turi jausti stabilumą, priimdamas informaciją, priimdamas mintį. Ir šiandieną, kada mes labai daug kalbame apie naują realybę, apie naują epochą, apie naują informaciją į mūsų gyvenime, mes turime būti kiekvienas verti tos informacijos. Mes turime suvokti, kad ta informacija, jeigu jau ateina, jau jauti, kad ji yra tavo mąstymo lauke, tu turi ją priimti.
Ir tu turi būti tvirtas tame, kad tu ją suprasi, suvoksi. Galbūt tai bus iš labai toli ateinanti informacija, kuriai reikės laiko, reikės įdirbio, reikės aprašyti, galbūt reikės paanalizuoti papildomai, galbūt dar kažkaip reikės. Žodžiu, bet tai yra jau mūsų žemiškų įgūdžių ugdymas, mūsų kasdienis darbas su savim, tai ką aš kaip žmogus galiu padaryti. Bet labai svarbu susižiūrėti vidinę būseną, vidinį stabilumą, būtent šitos savivertės klausimo, kad neužlūžtų mūsų psichika, neužlūžtų mūsų emocijos. Nes jeigu tu viduje esi apie save nuomonės, kad tu esi kažkoks prastas, negalintis, nesuvokiantis, nepriimantis, o informacija ateina. O informacija ateina į tavo informacinį lauką, į tavo mąstymo lauką ir jinai nori įeiti, nori, kad tu ją pamatytum, nori, kad tu ją išgirstum. Vadinasi, tu gali pajausti net kitais kartais tarsi tam tikrą erdvės spaudimą, kad ateina informacija, ateina energija, ateina galbūt kažkokie kodai, galbūt ta informacija ateina būtent apie kasdienybę, apie tavo veiklas, apie tavo elgesį, apie tavo savybės. Žodžiu, informacija plačiaja prasme, ar ne? Tai, kas yra mums aktualu ir svarbu. Kitas polis, kaip ir sakiau, yra tolerancija. Vadinasi, tu turi prasižiūrėti ne toleranciją kitam žmogui kalbu, bet toleranciją informacijai, toleranciją savo mąstymui, toleranciją savo pačiam. Vadinasi, tu turi pasižiūrėti, kiek daug tu toleruoji. Nes kitą kartą mes kartais galime užčiuopti tam tikrą informaciją ir vėlgi išsigąsti. Ne, tai ne apie mane, tai ne man. Vadinasi, tolerancijos lygis yra pakankamai žemas. Mes turime, keisdami savo mąstymą, didindami jį ir toleruoti, priimti ateinančią informaciją, būti tolerantiškam, kad galbūt aš šiandieną ir visos informacijos nesuvoksiu. Galbūt šią akimirką aš nesuprasiu tam tikrų sudedamųjų dalių. Galbūt aš iš pirmo karto ir neteisingai identifikuosiu informaciją. Nes mąstymas yra informacijos priėmimas ir identifikavimas, iššifravimas. Kada anksčiau pakylėtieji mokytojai perduodavo labai tikslinę informaciją, tai tu tarsi net mąstyti tau nereikėjo. Tu tiesiog visą informaciją gaudavai ir tu remiesi tuom, gyveni tuom žinoma, bet mąstyti nereikėjo. Šiandien ateina laikas, kada mes turime mąstyti, kada mes turime suvokti, kada mes turime pasitelkti savo dėmesio energiją, ugdyti savistabą tam pačiam mąstymo lauke, ar ne? Ir visa tai atsispindi mūsų gyvenime, visa tai atsispindi mūsų realybėje. Ir grįžtu prie šitų dviejų polių. Savivertė ir tolerancija, jie tarsi du poliai palaikantis mūsų mąstymo lauką. Ir kuo šie du poliai yra laisvesni nuo mūsų nuomonių, nuo mūsų įsivaizdavimų, nuo mūsų troškimų, norų ir lūkesčių, tuo mūsų mąstymo laukas jisai platėja, didėja, ko pasekoje tu gali priimti įvairiapusiškesnį informaciją, tu gali labiau suprasti save, labiau suvokti, kas vyksta aplink tave, tu gali sukurti, suvokti daugiau apie tai, kas yra galbūt tau tikslinga ir kita vertus galbūt apie tai, kas yra tau įdomu. Ir čia tarp šitų dviejų polių, kurie susijungia mūsų krūtinės centre, kaip aš regėjau, išsižiebė kūrybiškumas. Nes tu turi norėti suvokti, tu turi turėti savyje kuro, to žvilgančio kuro, kuris suteiktų tau motyvacijos, kuris pripildytų tavo žemišką valią būti to stebėtoju, kuris pripildytų tavo norą siekti tų žinių. Ne aistrą, ne kažkokį užsidegimą, kad aš privalau kažką suvokti ir žinoti, o tą tyrų, nuoširdų norą, kad tai yra tavo kūryba, tai yra tavo minčių kūryba, tai yra tavo mąstymo kūryba. Galų gale tai yra tavo kosminės sąmonės kūryba.
Ir visą tai tu įsineši į savo gyvenimą, visą tai tu įsineši į savo realybę. Ir tai tampa tavo tiesa. Ir kada tu save suvoki, toleruoji save ir sukuri kūrybiškumą, atsiranda stabilumas, atsiranda pasitikėjimas savimi, atsiranda aiškumas ir žinojimas, ką ir kaip daryti. Nėra čia kalbos apie tai, kad ar tu teisingai ar neteisingai darysi, bet tu darysi. Vadinasi, tu žingsnis po žingsnio artėsi prie savęs suvokimo, prie naujumo, prie to, ką nori perduoti pakitęs kūrėjas, prie to, kas tau yra svarbu kaip kosminiai sąmoniai. Ir tai yra džiaugsmas, tai yra pilnatvė, tai yra gyvenimo kūryba, kuri atsiveria visai kitų kampų. Taigi, norisi pasakyti, mąstykit, netingėkit mąstyti. Ir tai nėra tai, kad turim nuolat apie tos pačius dalykus mąstyti. Ne, tai yra mąstymas apie tai, ko niekada nemąstei. Darimas apie tai, ko niekada nedarei. Ir priėmimas savęs tokio, kokio niekada nematei ir nesuvokiai, kad esi, nes tu keitiesi. O keičiasi viskas. Keitiesi tu, keičiasi tavo mąstymas, bet tu kaip žmogus turi ugdyti savo įpročius, lavinti savo mąstymą, galbūt pasitelkti naujus įgūdžius, kurių galbūt tau reikia. Gali būti tai naujas kalbos mokymasis, gali būti informacijos priėmimas apie, nežinau, visai tokius dalykus, kurių dar nėra, arba tu net nesuvoki. Gali domėtis apie tai, apie visatą, apie mokslą, apie fiziką, metafiziką. Nesvarbu. Svarbu, kad tau asmeniškai tai būtų nauja. Ir taip tu didinsi savo suvokimą, taip tu plėsi savo mąstymo lauką, taip tu gilinsi žinias, taip tu suvoksi naują savo realybę.